Labas rytas, laba diena arba šiaip sveiki. Labai malonu Jūs matyti ir šiandien būtinai nuvažiuosim į objektą ir pasižiūrėsim, kaip dabar viskas ten atrodo. Aš dabar nusileidau į Rūsį pasiimti profilių, nes trupučiuką neužtenka. Po to važiuosim į objektą. Šiandien atvažiuoja elektrikas, pradėsim darbus su visais elektros dalykais. Vaikščiosim po objektą, pasižiūrėsim, kaip dabar viskas atrodo. Ir galų gale pakalbėsim apie darbų eigą, nes aš žadėjau praeitą kartą apie tai papasakoti, bet kažkaip ir pamiršau. O šiandien visą tą dalyką aptarsim. Aš siūlau tau pasidaryti kavos arba arbatytės, sėsti kaip įmanoma patogiau. Pradedam. Štai kaip matot, profilių vis mažėja, bet dar yra. O šiandien va tiek paimam, kol kas tai užteks. Aš dabar tiesiai iš objekto, nes šiandien buvo tokia galva, labai daug reikalų. Atvažiavo elektrikas, labai daug visokiausių reikalų, rūpesčių, tai žodžiu, ten viskas juda į priekį. Buvo labai daug diskusijų, kaip pasidaryti tą elektrą, nes tokį bendrą planą mes turim, bet visada reikia tokio tikslaus plano. Nes aš kiekvieną kartą savo vaizdo įrašuose kalbu apie tai, jeigu jūs norit gauti gerą kokybišką remontą, viskas prasideda nuo gero projekto. Nes su elektra nėra tikslaus plano ir reikia skambinti užsakovui, pastoviai prašyti, kad jis papasakotų, kur tą rozetę, ar kur tas jungiklis, ar dar kažkoks tai šviestuvas, kuriuo tiksliai vietoj, nes yra ir baldų, ir kad kai mes užbaigsim remontą, kad viskas būtų tiksliai ir savo vietoje. Bet žodžiu, ne esmė, nes šiandien jau penktadienis, ant laikrodžio 1 valandą, dabar greitai važiuojam į parduotuvę, nupirksim laidų, elektrikų trupučiuką ten dėžučių, visokiausių tų reikalų, kad jisai galėtų savo ramiai, laisvai dirbti. Ir ką galiu pasakyti, kad gipskartono visas darbas irgi nestovi vietoj ir viskas po trupučiuką eina į priekį. Nuvažiuosim parduotuvę, o tada užlėksim į objektą. Jau pasidalinsiu, kaip dabar viskas atrodo, trupučiuką pakalbėsim apie elektrą, kokie planai, kur kaip išdėstytos rozetės ir kokioje stadijoje mes turim. O taip pat ir pasidalinsiu galų gale apie darbų eigą. Pasiimsim kaip pavyzdį šį objektą. Taip, iš karto judom prie elektros, ieškam kur. Taip, laidai 1,5-62. 100 metrų. O tada 2,5-89. Ir pasiėmiau tokią paskirstimo skydelį, paskirstimo skydelį tokį ir dėžučių 20 vienetų. Kol kas tai pradžiai ir dar reikia surasti markerį. Kurgi iškoti tą markerį, ką? Aha, va kur randasi visi markeriai, žemikliai. Paimam vieną. Vieną užteks. Aš dabar siūlau viską užvežti į objektą ir nuvažiuoti pavalgyti. Vat toks penktadienis. O štai mes galime pavadinti savo ofisą ir ant stalo kompas. Kodėl? Nes aš prižadėjau penktadienį priduosiu vieną sąmatą, turėjau jau paskaičiuoti, o kažkaip pamiršau. Šiaip projektas pilnai jau paruoštas, bet reikia pasižiūrėti ir gal kažką tai pakoreguoti labai smulkiai. Kiekvienas projektas irgi labai skirtingas, nes jūs irgi paklausėt, kiek kainuoja vonios ir tualeto remontas. Žinokit, labai skirtingai, viskas priklauso nuo medžiagų, ką jūs ten suplanavo daryti, arba norit tik tai paviršutiniškai kažkaip tai atsinaujinti arba kapitalinį remontą. Ir kiekvieną objektą reikia skaičiuoti atskirai. Čia mes turim tokią kaip chruščiovkę, labai mažas vonia ir tualetas.
ir turiu šiandien priduoti. O paskui mes tada pavalgysim ir tada būtinai su jumis pasikalbėsim apie darbų eigą, nes aš vis žadėjau jau 1000 kartų, bet taip ir nepasikalbėjom. Būtinai pasiimsim šį projektą, kur dirbam dabar, kurį pradėjom, ir tiksliai etapais jums papasakosiu, nuo ko aš pradedu savo darbą ir tą darbų eiliškumą. Nes pastaruoju metu buvo pora klausimų. Nežinau, kodėl yra tie klausimai, nes kanale yra labai daug vaizdo įrašų ir labai dažnai aš kalbu apie pačią darbų eigą. Tai va, tokie reikalai. Baigiam su sąmata, valgom ir pasikalbėsim apie darbų eigą. Taip, visi darbai baigti su tą sąmatą ir mes su jumis galim pasikalbėti apie pačią darbų eigą. Pradėsim nuo pačios pradžios ir pabandysiu visais etapais viską paaiškinti. Visų pirma, numeris 1. Kai mes įvažiuojame į naują objektą, reikia jį pasitvarkyti, nes dažniausiai tai linoleumas nuimtas arba grindys nuimtos, bet yra visokiausių smulkių, visokiausių nešvarumų, tai iš karto viską pasitvarkom, kad nebūtų kažkokių tai pašalinių daiktų. Tada numeris 2, tai kaip ir irgi būtų logiška, mes demontuojam viską, ko mums nereikia. Tai senos grindys, jeigu prieš tai nebuvo susitvarkyta, kažkokios tai medinės durys, staktos, apvadai. Mano atveju yra tos durys, kur yra prie vamzdžių ir jos irgi reikia demontuoti. Taip pat visokiausių kriauklių, virtuvių. Darom tokį darbą. Užsukame į balkoną, irgi pasižiūrim. Jeigu jūsų objekte yra balkonas, visų pirma užsukom ten ir pasižiūrim. Gal ten irgi reikia kažką tai demontuoti. Etapas 3. Nuimam tapetus ir valom kreidą. Kur nuimam tapetus, dažniausiai irgi pasižiūrim, yra glaisto, tą glaistą irgi pašalinam, kad jisai mums toliau nemaišytų. Kai viskas demontuota, mes galim pradėti tvarkyti elektrą. Elektrą ir santechniką, nes tokie irgi labai, aš skaitau, purvini darbai. Ta prasme, jeigu mes turim visų reikalingų įrankių ir dulkių siurblį, tai kaip ir ne problema. Bet jeigu meistras neturi arba tik tai pradeda savo apdailininko karjerą, tai irgi jį galima suprasti, kad nėra nei siurblio, nėra tinkamų įrankių, tai jisai atlieka savo darbą kaip įmanoma paprasčiausiu būdu. Bet irgi vėl purviniausias darbas darom po to, kai mes viską išardėm. Kai elektra ir santechnika padaryta, mes visos štrabos užtaisom, irgi prieš tai viską pragruntuojam, užtaisom, o tada bendrai visą patalpą gruntuojam. O kol vyksta džiovimo procesas mūsų padaryto gruntavimo, mes tuo laiku galim išvežti į sąvartyną tų visokiausių mums nereikalingų daiktų. Ir tos pačios durys, arba tos grindjuostės, arba staktos, ta prasme durys, iš balkono dar kažkokių tai dažniausiai įvairių papildomų daiktų, tai žodžiu viską išvežam į sąvartyną. O tada praėjus vieną arba porą dienom, kai mes sugrįžtam į objektą, galim pradėti tinkavimo darbus. Tuo pačiu galima daryti visus darbus su gipsokartonu. Aišku, jeigu lubos, tai galim tik tai sumontuoti karkasus, nes jeigu yra labai kreivos sienos ir ten reikia kažkur tai porą comų lyginti, tai aišku padarom karkasą, bet gipsokartono nesukam. O dažniausiai visos sienos, tai galima iš karto pasidaryti karkasą ir apsiūti, kol vyksta visas tinkavimo procesas. Ir taip pat galima daryti langokraščius, apklijuoti putplasčiu arba gipsokartono, irgi žiūrim pagal mūsų būstą. Jeigu yra galimybė, tai aišku kažkokį pasinaudojam putplasčiu, jeigu ne gipsokartono, o jeigu iš viso vietos nėra, tai tinkuojam. Ir padarom, kad pats langokraščio kampas būtų 90, nes tai tikrai bus gražiau. Bet ir tuo pačiu aš siūlau tvarkyti balkoną, jeigu jisai yra. Iš viso būtų geriausia pradėti nuo balkono. Iš karto sutvarkyti, pilnai pasidaryti ten apdailą ir pamiršti. Tada apsiimti grinai būtų, kas yra viduje. Aš tikiuosi suprantamai kalbu, jeigu ne, tai būtinai praeikite į apačią, užduokit dar vieną papildomą klausimą. Taip pat aš siūlau, kol vyksta visi darbai, kai mes važiuojam namo po atliktų darbų, sutvarkom mūsų darbo vietą. Čia irgi labai svarbus dalykas,
kad mūsų darbo vieta būtų dažniausiai sutvarkyta, kad viskas būtų švariai. Nepamirštam būtinai. Nes kai ateinam kitą dieną, mes iš karto negalvojam, oi, kaip čia reikia dabar pasitvarkyti objektą, mes iš karto atvažiuojam ir galvojam, aha, čia reikia tą, o kaip ten daryti tą dalyką, nuo ko pradėti. O jeigu objektas nesutvarkytas, mes einam per tos profilius, per tą gipsą, per tą putplastį ir net, žinokit, į galvą nelenda ten kažkokios mintis, kaip geriau atlikti mūsų darbą. Tai vat irgi labai svarbu. Tada mes šiaip galim dirbti su plytelėm, daryti, ta prasme, apklijuoti vonią arba tualetą, bet mano atveju, kaip ir tų plytelių nėra, vien tik tas mažas koridoriukas, ten pasinaudosiu dulkių siurblio pagalba, tai žinokit, bet kada galima klijuoti arba pačiam gale, kai jau ir sienos išdažytos, čia jau meistras pats tegul geriau sprendžia. O šiaip dažniausiai aš stengiuosi, kai mano sienos išglaistytos, tada vyksta džiovimo procesas, tuo laiku aš klijuoju vonią ir tualetą. Daleiskim, savaitę ar porą savaičių mano sienos grinai džiūna, ten prasideda tas glaistas, kol aš klijuoju plytelės. Tai ir jums taip siūlau. O jeigu eina dulkės, tai vis tiek mes paskui išvėsim visas sienas. O prieš tai, kai sienos mes padarėm, irgi gerai būtų pasidaryti, išlyginti savaime išlyginamojo mūsų grindis. Kad iškart, jeigu kažkur tai patenka savaime išlyginamasis ant sienų, mes galim išvalyti kitą dieną, išglaistyti, o kai išvėsim, tai iš karto viską vienu momentu ir pasidarysim šveitimo procesą. Irgi turėkite omeny. Kai plytelės paklijuotos, aišku, mes galim užbaigti su santechnika, dėti laminuotos grindys ir pagalvoti apie duris aš jums siūlau pačioj pradžioj. Nes mes tiksliai žinom, jeigu laminuotos grindys bus, tai kažkur tai standartas 8 mm, jeigu paklota ten 3 mm mes panaudosim irgi paskaičiuojam, jeigu 5, tai 5, jeigu 1 como, tai 1 como ir mes galim irgi pasakyti meistrui, kuris montuos duris, koks atstumas ar ant kiek pasikels mūsų grindys. Tai iš karto pačioj pradžioj, kai mes pradėjom objektą, galim užsakyti ir duris. Kol vyksta visi apdailos darbai, mes prie pačio galo paprasčiausiai turėsim ir duris. Viskas bus eiliškumo tvarka, ta prasme viskas. Santechnika, ten plytelės, grindys, bum ir jau duris. Irgi mes jas turim. Tai va, turėkite omeny, iš karto pasitarkit su meistru, ant kiek pasikels jūsų grindys. Jeigu jūs žinot tiksliai, kad pas jums bus laminuotos grindys, viskas aišku. 5 mm daleiskim pakaltas ir 8 mm arba 1 como lenta. Viskas, mes viską žinom. Arba pasikels ant 13 mm arba 15. Didelio skirtumo nėra tiem žmonėm, kurie užsijema durų montavimo darbais. Va, aš tikiuosi, kad viską man išėjo papasakoti. Jeigu dar bus papildomų klausimų, praeikite į apačią komentaruose, būtinai pakomentuokit. Gal dar bus kažkokių klausimų, nes yra labai daug vaizdo įrašų mano kanale, kur aš kalbu ir net rodau visą objektą, tą darbų eiliškumą, nes ir pats, kaip dirbu, man tada viskas vietoje, aišku, koks darbas po kurio eina. Aš niekada neklijuoju plytelės, kol pas mane nebaigti glaistimo darbai. Arba jeigu sienos išgruntuotos, tai irgi mes tada kažkaip tai plytelės jau labai švariai pjaunam. O šiaip tą darbų eigą šiandien pabandžiau papasakoti ir būtinai žiūrėkit apie šį objektą vaizdo įrašus iki pačio galo ir jūs tiksliai sužinosit darbų eigą, nes aš jums savo pavyzdžių paprasčiausiai viską parodysiu. Vat tiek tos informacijos apie darbų eigą ir judam toliau. Tai va, iš karto užėjus į šį būtą, pakalbėkime apie darbų eigą. Grinai, objekte, nuo ko viskas prasidėjo ir iki kur mes daėjom. Tai žinokit, irgi, kai atvažiavom į šį objektą, viską susitvarkėm, pasiėmėm dulkių siurblį, viską išsiurbėm, o tada pradėjom lūpti. Čia buvo sumontuotos tokios durys iš medžio, kur prajomas irgi duris, taktą, viską išvežam į sąvartyną. Tada reikia pasidaryti santechniką ir su elektra darbus. Po tų visų darbų galima tvarkytis ir pradėti gipsų kartono darbus. Aišku, montuoti karkasus ir galima prieš vedant instaliaciją.
O tada viską gruntuojam ir galim tinkuoti. Po tinkavimo darbų ir aišku galima pasidaryti langokraščius, ten pasiklijuoti putplastį, bet apie tai mes jau kalbėjom. Galim greitai apbėgti šį objektą, parodysiu, kokie darbai jau atlikti. Einam. Iškart mes užėjom ir turim tokį metalinį karkasą, bet kol kas tai gipsą nesukam, nes šita siena kreiva. Vat, galit pasižiūrėti, ant kiek viskas kreivai. Visas sienas dažysim ir šitą konstrukciją irgi išglaistysim, sumontuosim kampuką, pašveisim ir bus dažoma. Mes kaip ir nieko nematysim, tik tai tokią labai ploną liniją, kur tos eina durelės. Bet atrodys tikrai labai gražiai. O būtent šių skaitiklių aptarnavimas ir kad būtų pilnai visas priėjimas. Kad galima būtų ir sumontuoti ir plombas ir, žodžiu, jeigu ką, kad būtų priėjimas. Tada buvo pasidaryta pertvara, bet žinokit, kol kas tai su elektra darbai nebaigti, o tik tai pradėta. Tuoj užsuksim į didelį kambarį ir pasižiūrėsim, nuo ko ten viskas pradėta, kokie darbai atlikti, kaip sumontuotos, kurioje vietoje rozetės ir su apšvietimu, kokie buvo sprendimai. Dabar dėl šio dujinio vamzdžio, žinokit, iškart norėjom apsiūti gipskartonu, bet pagal technologiją negalima ir kažką tai savivaliauti. Aišku, aš neimsiu atsakomybės grinai savo. Jeigu būtų kažkoks tai projektas ir leidimas, kad galima apsiūti, tai būtų superinis variantas. Čia sumontuosim pakabinamos lubos iš gipskartono ir įdėsim ten porą šviestuvų, kad apšviesti stalviršį. Čia jau kalbėjom apie tą ventiliatorių, čia paprasčiausias būdas, užklijuosim gipsų kartonu šitą sieną ir bus darbas baigtas. Nu čia vat bairis, aš to jums parodysiu. Iš vienos pusės labai gerai, kad vonia sutvarkyta, bet iš kitos pusės pasižiūrėkit, koks čia meistras tą darė dalyką. Čia iš viso kažkokia tai nesąmonė. Aš net neįsivaizduoju, kaip tokį dalyką ištaisyti, bet kažką tai pagalvosiu. Kažkaip labai katastrofiška, nes čia mes turim sieną 2,20 m ir vat, pasižiūrėkit, ant 5 cm skirtumas. Katastrofiškai, aš net neįsivaizduoju, kaip čia galėjo žmogus padaryti. 5 cm. O tada vyrai labai trumpai pakalbėkim apie darbų eigą šioj patalpoj, nuo ko viskas prasidėjo ir va iki kur mes daėjom. Iškart, kai atvažiavau į objektą, viską sutvarkiau, kur reikėjo demontuoti duris, tai viskas buvo demontuota, tada pradėjom gruntuoti sienas. Kodėl gruntuoti? Nes elektriko dar nebuvo, o jisai atvažiavo tik po savaitės. Tai kad nesustoti, nes mes irgi turim terminus ir reikia pabaigti laikų savo darbus. Tai va, tai nieko baisaus, irgi mes tada gruntuojam sieną, o tada sutvarkom elektrą. Bet geriausia tai būtų sutvarkyti elektrą, o tada gruntuoti mūsų sienas. Dabar yra išgruntuota ir mes pradėjom tinkuoti. Elektrikas irgi malačius, jisai dirba švariai, turi siurblį, nes jeigu sienos išgruntuotos ir pasiimti kažkokią tai didelę bulgarkytį ir pradėti pjauti čia visas sienas ir atidarius lango būtų labai pilna dulkių, tai taip, žinokit, negalima, nes sienos išgruntuotos. O jeigu mes dirbam profesionaliai, su siurblio pagalba, tai taip įmanoma dirbti. Po to, kai mes viską ištinkuosim, aišku, glaistysim ir dažysim. Bet dar vienas dalykas, būtų gerai sutvarkyti balkoną, nes vat, pirmiausia, nes mes pastoviai vaikštim per šitą patalpą ir kad daugiau nelysti į tą balkoną, galima jį susitvarkyti pilnai ir pamiršti. Bet aš negaliu, nes nėra langų. Labai greitai irgi turi atvažiuoti vyrukai, susimontuos langus ir mes galėsim tvarkyti balkoną. O tada vėl grįšim į šią patalpą. Irgi kažkaip paplanuojam, jeigu mes užgruntavom ir nereikia lysti ir iš karto kažką tai tinkuoti, kad paskaitom instrukciją, jeigu ten reikia kažkur tai visą parą palaukti, taip ir palaukim. Galim apsiimti, susitvarkyti langokraščius, arba susitvarkyti, išvežti šiukšlės, arba surasti dar kažkokių tai kitų darbų. Tai šiandien tiek tos, tikiuosi, jums naudingos informacijos. Būtinai paeikite į apačią, prasinumeruokit šį kanalą, parekomenduokit savo draugui, draugiai, uždėkit gerą didelį patiktuką, jeigu patiko šis vaizdo įrašas.
O jeigu nepatiko šis vaizdo įrašas, galit man po apačią sumontuoti ir dislike'ą. Aš tikiuosi dar kartą informacija buvo labai naudinga, atsakiau į tą pagrindinį klausimą, koks darbas po kurio eina. Jeigu dar liko klausimų, pasikartosiu, pakomentuokit, pasakykit, kurioje vietoje buvo neaišku. Su jumis šiandien buvau aš, Ruslanas. Noriu kaip visada jums palinkėti labai gerų, gražių, kokybiškų remontų, labai daug laimės, sveikatos ir nepraleisk kito vaizdo įrašo, nes pasimatysime jame. Iki sėkmės.